internetas nesaugus. Jei tu nesi atsargus, jei klausysi tu meškiuko, būsi saugus visada. Mėlynas ir juodumosis, labai mažas tas meškutis, saugo mus nuo visko blogo, kas internete blogai. Be telefo gyventi negaliu, naršau, o mama pyksta, kad prie telefono naršau. Meškutį padėk rasti saugų internetą. Be Wi-Fi'aus gyventi negaliu, su meškučiu gyventi smagu. Noriu turėti draugų, bet ne blogų. Oskarai. Meškutis saugus, meškutis šaunus. Naršyk išmintingai, gyvenk protingai. Ir tik kas labai saugus, internetas išmanus. Internetas man patinka ir meškutis, ir meškutį ten sutinka. Naršyk linksmai, gyvenk gerai, meškutis savas, tave mielai. Mokysiuosi su meškiuku, draugauti su juo aš žadu. Jis bus geriausiu mano draugu, draugauk su mumis kartu ir tu. Mano mama neleidžia kalbėti per Skype'ą, bet aš draugišką meškiuką turiu. Mamytį pasakyti galiu, kad su meškiuku saugu. Internetas tai žinys, jie apsaugos meškutis, tas meškutis mėlynas, mano draugas mylimas. Be Wi-Fi gyvent negaliu, su meškiuku gyvent smagu, noriu turėti draugų, bet ne blogų. Be Wi-Fi gyventi negaliu, su draugu susitiks skubu. Mėlynas meškutis bus mano draugu, internete man su juo bus smagu. Interneto draugas jis meškiukas, jis žinys. Jis mums padeda labai ir apsaugo mus tikrai. Tas meškiukas tas gražus, jis apsaugos mus visus internete. Mums padės ir apsaugot mus skubės. Ateina vaikutis šalia, jis žaidžia su kompiuteriu, jis daro saugų internetą, nes yra labai smagu. Aš pradėsiu, kad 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 pradėsiu